Jo, policija pasitiko. Nu žodžiu, atvažiavo policija prieš valandą, pusvalandą. Ir... Ką čia jie vėl dar mirguliuoja? Nu tai ką, pasai panašiai, nu galvoju, eilinis patikrinimas mano. Jau kažkas pamatė mašiną, kad stovi čionais ir... Ir atvažiavo, žinai. Čia kažką... operacija, bla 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 bla. Ir važinėja. Čia reikia rūkti iš čionais. Vėl. Žodžiu, dar policijos ekipažas sustabdė mane. Matomai nesusišnekėjo buvo su kolegomis. Tai žodžiu, pirmas ekipažas atvarė, pasą patikrino. Ir žodžiu, vos ne... Nu, čia negalima nakvot, panašiai, sakau, vakare atvažiavau kempingai uždaryti, panašiai, sakau, tai apsistovau čia nais. Žodžiu, varom su manim, su mumis varom. Aš toksai, gal ką, žinau, gal tik popierius surašyti, kažką patikrinti, sakau, galiu palikti čia nais daiktus. Sako, varom, viskas per Google Translator ir labai primityviai, nes irgi visiškai nešneka angliškai. Sako, tipo daiktus palik mašino ar kažkas tai tokio, nes gali pavogti. Sako, ryte galėsi saugiai išvykti. Aš toks, o, tai ką aš nuovadai nakvosiu ar kur, žinai. Taip galvoju. Sako, čia būtina, negaliu išlikti čionais. Čia tipo kažkokia nesaugi teritorija, kažkas tai tokio, galėsi tipo mašinai nakvoti. Juk tu šį galvoju su tą mašiną, čia jau man visi tą mašiną kišo. Sakau, ne, aš mėgosiu po labiniai. Čia sako, kažkokia Wild Foxes yra. Sakau, vienodai man tie Foxes. Sakau, leiskit man mėgot. Nu, tai tipo turi vis tiek važiuoti tada į kitą. Parodžiau tą permission, nes aš turiu leidimą, ta prasme, važiuoti šitoje teritorijoje. Sakau, tada aš jau važiuoju į šiaurę geriau, negu ten tipo, pasiusi tą nuovadą ar kažkas tai tokio. Jei tam su kolega pasitarė, nu gerai, ta prasme, tada važiuok į šiaurę, tai tipo nurodė dabar miestelį, kur galiu nakvoti, kad ir prie gatvės. Tai Diego de Almagro. Jo, Diego de Almagro. Tai čia man pusvalandis kelio iki jo. Tai žodžiu, sunervino. Pusė trijų prikėlė. Pau savo ramiai išsimiegosiu. Ne, dar vis tiek reikia išspirti turistą. Į prie kitos gatvės, ar prasme, mėgoti, kitą miestelį. Nes šitas tipo pavojingas. Tai žiūrėsiu, atvažiuosiu į vietą, matysiu, kas ten yra, ta prasme. Šiaip iš tiesų likau šitą miestelį dėl interneto, nes, ar prasme, buvo geras 4G ir viskas. Galvoju, rytoj ryte atsikelsiu, susimontuosiu vlogą. Ir važiuosiu toliau į link šiaurės 7 valandas, bet dabar nežinau. Ką atvažiavau? Ja, aš žinau, šitą miestelį aš pravažiavau, kai važiavau į priekį. Link to baseino. Ir ką, čia tipo galėjau palei gatvėje mėgoti. Lembački policininkų mąstymas. Nesuprasi, ar jie galvo, kad aš mašiną mėgosiu. Pradžiai tai apie mašiną aš nekėjau. You've arrived. Yeah, no. Nežinau, ką daryti. Mėgo kaip ir noriu. Bet galiu kaip ir važiuot, dar rūkas. Nu dar apsidairiau žemėlapį, galvoju, ką čia geriau padarius. Žiūriu, kad vis tiek pakeliui man yra pakrantė, iki pakrantės 10 minučių. Važiuoju iki pakrantės, tai ten tikrai kažkur pasistatysiu palapinę. Prie ramėjo ir viskas, ten tikrai politinė nesikabins ir bus rami galva. Nes šiandien vėl irgi atvažiuos, kas nors pamatys tą mašiną, vėl policija privažiuos, vėl čia sakys, bla bla bla, vėl aiškintis. Tai geriau dar 5 minučių pavažiuoti ir žinot, kad tikrai ramiai būsi prie vandenyno.
Ir šalia miestelis. Šalia miestelis tai turėtų būti ir kažkoks ryšys. Nu va, atvariau. Jau vėl prie vandenyno ramėjo. Tenais miestas. Tenais vandenynas. Nesigirdi. Gal ramos šį kartą. Reina miegot, dabar 5 ryto. Jeigu vėl policija atvažiuos ir norės išvaryti mane, tai pasiūsiu ant 3 raidžių, o tada paprašysiu, kad supakuotų mano daiktus ir aš iškeliausiu. Tai va, šiandien tiek. Ačiū, kad buvot. Varau miegot. Štai kur aš atvažiavau. Labas rytas. Pamiegau 3 geras valandas. Ir viskas. Dar žmonės čia aplinkų vaikščiojo. Su vaikais. Vis tiek šalia paplūdimio esu. Porą šimtų metrų. Suprasčiau, miegočiau kažkur mieste prie gatvės. Nu tai jo, tai jo. O čia jau gavosi užmiestis. Visiškai ten bekelė, žvirkelis ir prie jo, ta prasme. Ir vis tiek pamatė kažkaip kažkas atvažiavo. Nu ką, reikia tada dabar montuoti vlogus. Jo, kadangi dabar dar krenta po 2 kartus į dieną, ryte ir vakare, tai krūvio yra tikrai nemažai. Dabar filmuoji. Ir dar montuoji senesnius, ir taip vis montuoji, tai reikia rimčiau prisėsti, plus dar truputį trūksta muzikos, jau man pradeda trūkti muzikos mano vlogeliam, tai reikia dar truputį atsisiųsti keletą takelių, kokie 50 takelių reikia papildomai atsisiųsti, nes dabar esu dar prie miestelio kito. Geras internetas, reikia išnaudoti progą. Paskui šausim į dykumą. 7 valandos kelio. Pusiau palei jūrą, pusiau per dykumą, tai jau nebus toks stabilus internetas. Dadam! Tai va, štai kur aš vakar atvažiavau. Bet mes važiuosim toliau. Montavau vieną vlogą, bet jau baterija jau į pabaigą. Plus dar reikia muzikos atsisiųsti. Biškų užkandu ir važiuojam 140 km pakeliui link į šiaurę. Stosiu kažkokiam miestelį, pietų. Ir ten susimontuosiu dar mano vieną arba 2 vlogus. Man pradeda patikti, kaip mano X-Rail'as įgauna rudumo spalvas. Tokias jau net į bordo. Bet kas man nepatinka, kad, nu, šiukšlių jo. Tikrai negražiai čionais atrodo. Negražiai žiūris iš šokės skardinės. Čia tai dar palyginus nieko su aplinkiniu vaizdeliu. Šiaip čia švari šalis, negali sakyti, nėra labai blogai. Matęs kur kas blogiau, bet, nu, va tokių va vis atsiranda vietovių, kur, nu, apleista, neprižiūrėta žmonių. Taip, tai dabar mes esame prie šito miestelio. Čanaral. Jo, tai čia nais dabar mes, nu, truputį aukščiau, prie paplūdimėlio, žiauri didelis. Ir dabar važiuosim apie 1,5 valandos, biški daugiau, lygi tal miesto. Jo, tal. Ir čia nais truputį apsistosim, paskui toliau šiauriau, čia turim vieną kitą taškelį. Šitas bus pats šiauriausias taškas, Arika. Miestelis ir jo plūdimys. Po Rikos toliau važiuosim
į pačią apačią, ne apačią, iki viduriuko, iki Santiago. Jo, žodžiu, reikalų yra. Higgins for 1 kilometer. Nu viskas, atvažiavau į Tal-tal, ar kaip ten tas miestelis? Maišus pavadinimai, fainas visko. Dabar reikia susirast kokią kavinukę. Blogiausia tai, kad niekur vidų negalima sėsti. Visur bus tik tai lauke turbūt. Ir tai klausimas, ar dirbs. Tai. O, biškai tropikėlių. Biškai per Sandras. Kai vaizdelis. Nerealiai. Jo, viskas visiškai uždaryta, ta prasme, tik išsinešimui. Jokių prisėdimų, dar plius šeštanis, tai tuo labiau. Nes šią savaitgalį stipriau tie karantinai, jei neklystų iš viso. Šitas miestelis gali būti pirmoje zonoje, tai čia kosmosas. Tai, nu, kol kas apsidaryt, ką čia, kur čia prisėst. Ne per karštai, nes šiaip saulutė kepina. Palmenės svyla. Oficina de turizmo. Tiek daug turizmo. Radau šachmatinę. Nu, jau šistas. Tokie vaistai. Ir niekas mėgautis negali. Covidas, va. Turistinis miestelis. Tuši. Žiūri tą saulutę, žiūri tą vandenį ir man Dunojus. Nu, Dunojus iš karto. Tokia ramuma. Montavau vlogelį, biškį užtrukau, dar truputį siunčiausi muzikos papildomai. Biškį nespėjau, jau į pabaigą, bet dar liko pamontuoti. Jau biškį vėsų darosi. Jaučiu grįžtų į mašiną. Mašinai pasibaigsiu darbus. Biškį užtrukau, dabar yra kiek? Link pusė 8. Jo.
Nu, biški lietokas internetas, bet noriu kelti vlogą, kad paskui ramiai galva būtų. Viskas palieka miestelį, žiūri turistinis, turėtų būti žiūri gražus. Tai dabar toksai pusiau vaiduoklinis. Nu, aišku, dar savaitgalis darbo dienom, darbo valandom, manau, visai čia nais judesys. Ką, judam į šiaurę, nežinau, kiek pavyks nuvažiuoti iš tiesų, nes... Nu, jeigu nebus posto, tai nemažai nuvažiuosiu. Jeigu bus posto, tai gali kažkur stabdyti ir sakyt, brolyti, tik tai sritė. Tai, kaip bus, tai bus. Uždedu dar laptopėlį krautis, kol važiuosiu kely, labai gerai tada būna užsikrauti viską, biškiai čia apsitvarkyti laidų ir į kelią. Viskas, bičiuliai, pavažiavau. Truputį kokius nepilna 100 km ir tik tais tu. Ir išmetė engine'ą. Susirašiau su Saulium, linkėjimai Sauliu į vokiečius. Sakom, gal užkaito, nes tiesiai nuo nulinės altitudės da kilau iki kilometro aukščio. Gal, sako, variklis užkaito, gal kas. Dėliu kapuotą, palaukiam viską, taušo, viskas ramiai. Vėl jungo viską, toliau engine'as dega. Nu gerai, gal bandau pavažiuoti toliau. Nu, kaip ir važiuoja vienas kitas 100 metrų. Ir vėl ir lėtina. Ir viskas, batai. Aš net daugiau nekūriau. Dabar čia aš esu tokiai po truputį įkalnė dar. Dar vyksta įkalnė. Bet apsisukau ir anoj pusėje yra aikštelė. Čia va, 100 metrų žemyn. Aš galvoju pabandyti užkurt, lietai apsisukti ir nuriedėti tą 100 metrų. Ir pasistatyti ten mašiną ir palapinę. Šiaip tai nežinau čia, bet ar tai gali būti dėl filtro ir tepalų, gal, nežinau, aš ne ekspertas. Bet kokią atveju reikia Europcarui skambinti. Na jau, galiu dabar bandyti skambinti, bet tai nežinau čia. Dabar 10. Dabar 10. Reik pasidomėti. Iš lėto. Fūrom, bet bus labai gerai ir man. Viskas. Jau stovė. Tai va. O šitą, kai pradėsi šnekėti su vokiečiu, tai vis tiek bandyk eiti link to, kad nu, geriau šitą sutvarkyti. Negu duoti pakaitinę ten, žinai. Ten jeigu reikės dieną dvi palaukti ir jie čia sutvarkys per tiek laiko, tai ok. Nu, nežinau, tai, nu, bet bandyti eiti reikti prie to reikalo, kad neduotų pakaitinės, o geriau šitą sutvarkytų. Aišku, reikia ir atsižvelgti, kiek to laiko užtrukšinais viskas. Tai žodžiu, siunčiu tos savo koordinatės ir tada siūskės vokiečių ir... Ir viskas. Čia Europcaras man rodo, kad iki manęs virš 100 km yra nuo šiaurės. Bet tipo nuo pirmanio dirba. Nu tai žodžiu. Ant ryšio. Tai va. Viską derinu su Mindaugu, nes vis tiek mašina yra kaip ir ant Mindaugo įmonės. Tai geriau, kad jisai viską derintų. Plius dabar naktis, tai čia... Aišku, radau ten tą Europcaro numerį, bet ten irgi viskas spandiola, tai bus ten dar pasirinkti ABC, kurį jūs norite, tai irgi taip aš greitai čia nesusigaudysiu ten, kurį paspausti ten, ar servisas, ar dar kas nors ten, plus dabar visi Lietuvoj miega, tai irgi, tai žodžiu, geriau išlaukti rytoj ryto, čia dabar atvažiavau į aikštelę. Nusistumęs mašiną. Ir viskas.
Žiūrėsim, kaip čia ką daryti. Būna, būna. Va, to mašinytė 10 tūkstančių kilų. Iškart pradėjo kosėti. Aišku, dar rytoj sekmadienis, tai reikia ir tai vertinti, dar visi karantinai, tai čia dar klausimas, ar rytoj kas nors norės manęs važiuočianais pasimt ar tvarkyti, tai nenustepčiu, jeigu ir iki pirmadienio čia galiu likti įstrigęs. Tai žodžiu. Na gerai, einu aš po truputį gult, aš miegosiu, kai tu pamatysi šitą žinutės, tai ant ryšio. Nu ką, viskas, bičiuliai, einu gulti, tikiuosi rytoj bus daugiau atsakymų negu klausimų. Na, viskas negali gerai sektis, tai matysim rytoj. Čiau, nepamirškit prenumeruoti. Ačiū jums. Peace.